Informacija apie Šiaulių mieste vykstančius renginius. Labadiena, eterija Erika ir Martynas. Ir mes apžvelgsime ateinančios savaitės renginių Šiaulių mieste. Balandžio 9, trečiadienį, 17 val. Koncertų salėje Saulė išvystė nacionalinės Mikalojaus Konstantino Čiurlionio menų mokyklos simfoninio orkestro koncertą. Balandžio 13 bei 14 dienomis 18 val. Koncertų salėje Saulė laukiami visi juodojo humoro mėgėjai, nes Vytautas Šapranauskas atvyksta į Šiaulius su juodojo humoro turu per Lietuvą be cenzūros. Balandžio 13 dieną 20 val. Jau 40 mečius sėkmingai koncertuojantis atlikėjas Sukero grįžta į laukiančią Lietuvą. Šis Italijos dainininkas ir muzikantas pasaulyje nemažiau mylimas ir gerbiamas nei garsėjo žemiečiai Andrea Bocelli ir net legendinis Luciano Pavarotti. Balandžio 14 dieną 19 val. Šiaulių arenoje Olego Gozmanovo koncertas. Balandžio 17 antradienį 18 val. Kviečiame į Šiaulių areną stebėti Šiaulių apskrities muzikos apdovanojimus. Kinas. Balandžio 12 dieną kino ekranuose galėsite išvysti Titanikas 3D. Balandžio 13 dieną filmo Veidrodėlis Snieguolės istorija premjera. Ta pačia diena, balandžio 13 filmo Namas girios glūdumoje premjera. Ačiū už dėmesį ir iki kitų susitikimų.